What's a kilo? Aš ankštų rytą pamačiau, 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 čiau, kad mūsų durys dar uždarytos ir mūsų renginiui bus čiau. Namuose dėti kasdieną reikia, aš pavargau, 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 jau gaudikas nutirpau, žibutės kleidžias, noris dainuoti, šokti jau. Garsiai alsuoju, sėla dėliuoja, aš pabudau, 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 jau, jau noriu pasveikin, visus gražuoliai, kanta pabudo pagaliau. Todėl šiandieną mes jums dainuojam, nes be dainos negaliu, negaliu, jau, jau kojas kilnojam, rankelį plojam, ir karantinui sako čiau. Mielas lietuvi, nemalk liežuvių, būk žmogumi, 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 pagaliau tik begemotas, skiepų dar bijo, o šiandien skiepą ir aš gavau. Kai lietuvėliai sulauks dienelių, galėsim dirbti ir važiuolius bučiuot, pagaliau mes padainuosim daugiau dainelių, na o šiandieną sako. Kas atsitiko? Nelaimingas karantinas. Kodėl jis nelaimingas? Ką, dainuot neduoda? Tai kas dabar? Va, nu tai ką dabar tada neduoda dainuot, tada visiems sakome čiau! Na, o jeigu karantinas greitai nesibaigs, siūlom su daina pasimatymą prie jūros. Tik nepameskit galvos ir širdies. Kada spai mylima jūra, kartu su tavim aš bėdau. Ir vargščioj valčia ta širdį, bebrizams kažkur praradau. Ir vargščioj valčia ta širdį, bebrizams kažkur praradau. Žvejai man pasakė, kad matė, kas dėjo su mano širdį. Jie matė, kaip tu ją pakėlė, ir paėmė drausų savį. Jie matė, kaip tu ją pakėlė, ir paėmė drausų savį. Kaip tu mano širdį.